Specialistai teigia, kad itin svarbus yra pastato projektavimo etapas, kuriame būtina išspręsti visus aktualius klausimus. Šiame etape siūloma pasirūpinti pastato sandarumu, tinkamai parinkti sistemą ir suderinti tarpusavio sprendinius. Bet kokius sprendinius jau tenka ir reikia numatyti būtent projektavimo etape. Ekonomiškai tai net ir naudingiau būna, nes tai, ką numatai projekte ir gali aiškiai ir tiksliai paskaičiuoti, įvertinti, jau yra paprasčiau įgyvendinti tada jau statybos momentu, negu kad bandyti kažkokius sprendimus priiminėti ir daryti kažkokias pakeitimus, jau statant mūrijant galų gale tą pačią sieną. Pagrindiniai, ką reikėtų atkreipti vis dėlto, ir be projektuotojo šį čia neišsiversim, tai yra aiškus, geras suderinamumas sprendinių, kada mes kalbam paprastai šnekant sieną ir šildymo sistema. Siena ir langai, duris tinkamos ir ta pati apšvietimo sistema, ta pati karšto vandens ruošimo sistema. Jeigu mes žiūrim į pastatą kaip į bendrą visumą, tik tada mes galim pasiekti kažkokių aukštesnių ir geresnių rezultatų, neišleisdami nereikalingai pinigų, būtent bandant kažką vis dėlto pakeisti, modeliuoti ar dėlioti jau pastato eksploatacijos metu. Nacionalinės pasyvaus namo asociacijos valdybos pirmininkas Remigijus Simanavičius teigia, kad siekiant įgyvendinti energinio naudingumo reikalavimus, ypač svarbu užtikrinti, kad pastatas būtų sandarus. Pasak jo, sandarumo užtikrinimas pigiausia priemonė pasiekti geriausiam rezultatui. Tam, kad tai padaryti teisingai, tai geriausia tai yra daryti iš karto. Tai jeigu yra reikalinga kažkur tai tas sandarinimo sluoksnis arba oro nepralaidumo formuojamas jau projektavimo metu, tai yra tiesiog identifikuojamos tos vietos, kur gali būti nesandarios būtent tos vietos ir jos iš karto yra užtaisomas. Čia paprastas pavyzdys yra, jeigu yra kažkur stoge numatomos kažkokios tai inžinierinės komunikacijos, kurios kerta statybinės konstrukcijas, tai iš karto padarius tas ertmes, pro kurias praeina komunikacijos, reikia iš karto jas užtaisyti, užklijuoti arba užtepti prieš darant apdailą, nes kada yra padaroma apdaila, tiesiog prie tų ertmių, prie jų užtaisimo nėra galimybės prieiti, prisiliesti ir būtent tokiu būdu neužtikrinamas tas sandarumas. Lietuvos statybininkų asociacijos prezidentas Dalius Gedvilas sako, kad energetinis statinių efektyvumas ateityje nebus atskiriamas nuo BIM metodologijos. Pati metodologija sufokusuota į statinio gyvavimo ciklą. Tai nuo statinio kūrimo pradžios iki statinio nugriovimo yra visų to laikotarpiu daromos monitoringas, stebėsenos statinio ir kalbant apie energetinį efektyvumą, šiandieną mes turime daugybę pastatų, kuriuos modernizuojame, kuriuos statome, bet pastatėme to ir pasibaigė. Tai šiandieną ir Europos Sąjungos FIEC organizacija, kuri vienyje statybinės asociacijas, inicijuoja su Europos komisija, kad atsirastų statinio pasas. Jeigu šiandieną paklausčiau bet kurio gyventojo, kiekvienam kvadratiniam metrui jūs praeitais metais sunaudojote energijos. Ne vienas gyventojas nesakytų, kadangi nesidomi, tik tai žino, kiek sumokėjo komunalinių mokesčių galbūt. Bet ateityje, manau, kad kiekvienas statinys, kiekvienas nekilnojamo turto objektas turės statinio pasą, kuriame bus aiškiai matoma, kiek kvadratinis metras šito būsto ar šito statinio naudojo energetinių resursų ir tai bus galima valdyti statinį arba spręsti ar jį modernizuoti ar jį investuoti į inžinerinės sistemas, kad energetinis šito statinio efektyvumas būtų kitame lygyje, kad mažiau naudotų energetinių resursų. Lietuvos rinkoje visuotinai pradėjus taikyti BIM metodologiją, turėsime statinių pasus ir žinosime, kiek mūsų būstas sunaudoja žaliosios energijos, o kiek energijos iš iškastinio kūro.